Nieko nėra amžinesnė nei pirmoji meilė. Nežinomas autorius sakoma, kad likimas ne žvaigždėse, o mūsų pačių rankose. Bet man atrodo, kad viskas nutinka ne veltui. Dosonai. Prieš 20 metų. Dosonai, tu nežinai, kaip flirtuoti, ar ne? Turbūt susimoju vieną dieną. Aha. Ir ką dėl to darysi? Pagal pasaulinių bestselerių Brangusis Džonai ir Saugus prieglobstis autoriaus. Norėčiau tai pakartoti. Tuomet taip ir padaryk. Pašokime. Nikolas Sparks romaną. Tai pasičiupai savo turtingą merginą, kuriai patinka valgytis. Ar jį tau sakė, kad esi išskirtinis? Tu iš čia vieta. Dosonai, sargiai. Negaliu leisti, kad tave skaudintų. Ar tu nori? Nori manęs? Noriu. Kai triniesi su blogai žmonėmis, nutinka blogų dalykų. Jis bandė mane apsaugoti. Jei tai būtų paskutinis kartas, kai mane matai, ką man pasakytum? Šau nesielk, myliu save. Palauk, Dosonai. Dosonai. Stebuklas, kad likai gyvas. Ar nori kam nors paskambinti? Amanda? Dosonai. Senokai nesimatėme. 20 metų. 21, bet kas skaičiuoja. Labai pavojinga. Tapai gerokai išvaizdesnis. Kodėl negali praplikti ar sustorėti? Pasilgau viso šito. Daug kas pasikeitė nuo tada, kai matėmės paskutinį syk. Nežinau, kas nutiko. Gyvenimas? Tu tiek daug visko norėjai patirti. Norėjau tai patirti su tavimi. Kaltinu tave, nes manei, kad žinai, kas man geriausia. O man geriausia buvai tu. Tu drąsus, kad čia pasirodėjai. Kartu tave praradau. Daugiau to nebus. Geriausia, ką turiu, pristato Turulo komandą.